Kodėl būtent esi pasirinkęs main ginklą avapą, šiaip įdomu. Yra pliusai, minusai. Pliusai. Todėl, kad įdomiausias ginklas, įdomiausios mechanikos, high risk, high reward, tiesiog explosive ginklas ir tiesiog nuostabus ginklas. Nuostabus ginklas, kuris turi nepaprastai daug mechanikų, turi daug trūkumų, daug pliusų. Labai riski, ta ekonomika gadina, jeigu prapysi, gali raundą prapys ginklą atiduosi priešam, bet labai daug ką gali atnešti. Tarp kitko, iš plėjų pusės, tai vieni gražiausių plėjų būna labiausiai sudėtingi, most complicated weapon. Ir kitas dalykas, tiesiog dėl to investuoju daug laiko į patį žaidimo stilių ir labai tarsime all-rounded ginklas, su avapu vienas žmogus gali žaisti kaip aš nežinau, blėt, kaip Tigeris Woodsas golfą, o kitas su avapu gali žaisti kaip Michael Jordanas basketbolą. Tai yra, čia labai varijuoja žaidimo stiliai.